Kartais blogas įvykis moters gyvenimą gali pasukti labai gerą linkmę, subrandinti jos asmenybę, atskleisti talentus. Taip nutiko romano Moters gale herojai Marselai, kurios galės knygos puslapiuose atvėrė Argentinos rašytojas Alfredo Abarca. Es una ama de casa. Jinai namų šeimininkė. Madre de dos niñitas. Dviejų mergaičių, mažamečių mergaičių mama. Casada con un contador. Ištekėjusi už buhalterio, pavadinkime. Que disfrutaba de una temporada de esquí. Jie atostogavo kalnuose, slidinėjo. En Bariloche, en suelo argentino. Argentinos pietuose, Barilochėje. Y un par de disparos. Ir pora šūvių. Da vuelta a su vida. Pakeitė jos gyvenimą.